Маузерė, atsibodo ta politika, pakalbėkim apie kultūrą. Pakalbėkim? Vat reiškia, jau jeigu kalbam, tai Silvija Berlusconi su savo draugu atsisėdo... Palaukit, mes sakėm, kad šnekėsim apie kultūrą, jūs pradedate ir varot apie seksą. O, aš ne apie seksą, jūs neteisus, aš kaip tik pamatysit, kad kalbu apie kultūrą. Tiesiu, štai tas Berlusconas atsisėdė savo viloje su savo bičiuliu, apsitarė su juom ir sutarė, kad parduoda tam bičiuliui teisę, tam bičiuliui naudotis kolizėjum, kaip tas bičiulis nori 15 metų. Kaip štai? Brangiai užstumė. Nu, iš bičiulio daug nepaimsiu, 25 milijonų eurų į keurą valstybės kišenę. Lietuviškais pinigais aš gautusi 120 metų teisę į Basanavičiaus gatvę Palangoje, su teisė ten prekiauti kebabais, kukurūzų spragtukais. Spragėsiais. Jo, nu ir retransliuoti tenais rusišką muziką, bliaunamą lietuviškų snukių. Šgolų buvo ručiaika, načinacirika, nu, družbė načinacija sulypki. Šiaip tai čia yra daug ir čia gerai pardavė. Ir šiaip geras precedentas, žiūrėkite. Dabar pas mus šitą Gedimino pilis ten yra, Trakų pilis, Brazausko pilis, nu, stovi, tai va bereikalo. Nu, taigi galim prastumti. Kubilius draugų turtingų verslininkų neturi. Jis vapšė draugų neturi. Jis vieną kartą bandė, ošvei pardavė, reiškia, vienuolyną, bet atbėgo socdemą ir atimė. Daugiau Kubilius nebandys taip daryti. Vat įdomu, ar apsimokėtų verslas Gedimino pilyje? Nelygu, kas išsinuomas. Vat jeigu kai karienė, vestuvių organizatorė, tai atsipirksiu iki rugpjūčio vidurio. Arba jeigu Gediminas jaunas išsinuomas Gedimino pilį. O kaip tinka, ne? Galės tada Mantas Petruškevičius ten švesti savo gimtadienius su braškiam, nu ir Mantuko vardadienius su slyvom. O tai atsipirktų moment. Nu jo, ir jeigu šlaitas nenuslinktų, tai po kokių 20 metų žiūrėk Mantukas ir savo pirmą kolekciją pristatytų. O klausyk, o Italijos socdemai, vat Berlusconiu nepriekaištaus už kultūros vertybių išparceliavimą? Žinokit, mūsų ir italų socdemai yra stambaus kapitalo partijos. Jiems svarbu, kad Gazprom go nieks neišardytų, neištasytų. O kultūra jiems pofik.